Bravo. Ačiū už šitą parapiją, ačiū, kad laikot lietuvių dvasę čia, ačiū, kad gėdat gražiai, ačiū visiems žmonėms, kurie čia dirbo, kurie dirba ir kurie dirbs. Tikiu šventai, kad šitą parapiją dar labai labai ilgai gyvuos ir klestės čia lietuvių dvasę. Ačiū tėvui Gulė, mano geram draugui, tėvui jezuitui šitos provincijos, kuris labai daug padėjo man pažinti daug dalykų ir kuris visą laiką yra labai labai draugiškas lietuviams. Ir ačiū. Merci, mon père, merci à vous. Ačiū labai. Merci beaucoup. Ir visiems gėdojusiems, ir visiems besimeldusiems.